Sveiki ir ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesį į lapkričio 11-osios trumposios žinios. Lietuvos krašto apsaugos ministerija paskelbė apie progresą stambių įsigijimų srityje. Jau šią savaitę turėtų būti pasirašyta sutartis dėl 4 sraigtasparnių UH-60M Black Hawk įsigijimo. Bendra įsigijimo kaina 181 milijonas eurų. JAV vyriausybė skirs 2,6 milijonų eurų pagalbą šiam projektui. Nėra skelbiama, ar ši pagalba padengs dalį minėtų 181 milijonų eurų, ar bus skirta papildomai. Anksčiau buvo planuota įsigyti 6 sraigtasparnius, dabargi kalbama apie galimybę papildomus 2 įsigyti vėliau. Tikėtina, kad taip įvyko dėl lėšų trūkumo, nepavyko susitarti dėl žemesnės kainos, atsižvelgiant į galimą gynybos išlaidų augimo sulėtėjimą ir kitus faktorius. Sraigtasparniai bus gauti iki 24-ųjų. Black Hawk įsigijo ir daugelis kaimininių valstybių – Danija, Latvija, Lenkija, Švedija. Jie pakeis šiuo metu naudojamus sovietinius Mi-8T. Minėti sraigtasparniai aktyviai naudojami ne tik karinėse pratybose, bet ir vykdant taikos meto užduotis gelbėjimo darbams, donoro organų pervežimui, gaisrų gesinimui. Kitas nemažai dėmesio sulaukęs pranešimas, kam atrinko naujų trijų karinių miestelių bazių bataliono dydžio vienetams projekto vystytojus. UAB Selvinta priklauso Darnų Group, vystys karinius dalinius Šilalės ir Vilniaus rajonuose. Priminame, kad Darnų Group yra naujasis MG Baltic pavadinimas. Jis buvo pakeistas prasidėjus garsiai korupcijos bylai. UAB partnerystės projektai 4 priklauso EIKA, vystys karinį miestelį Šiauliuose. Kaip skelbė kam, Šiaulių mieste bus įkurtas motorizuotas pėstininkų brigados Žemaityje kunigaikščio Margerio pėstininkų batalionas. Šilalės rajono pajūrio miestelėje bus sukurta infrastruktūra tos pačios brigados Žemaityje brigados generolo Matėjaus Pečiulionio artilerijos batalionui, o Vilniaus rajono Rokantiškių kaime bus dislokuotas mechanizuotosios pėstininkų brigados geležinis vilkas kunigaikščio Vaidoto mechanizuotasis pėstininkų batalionas. Visose trijuose naujuose kariniuose miesteliuose bus pastatytos kareivinės, štabas, veiks valgyklos, sporto ir laisvalaikio patalpos, medicinos punktai, remonto dirbtuvės ir visi kiti kariniai infrastruktūrai reikalingi objektai. Kariniai miesteliai bus statomi naudojant viešosios ir privačios partnerystės modelį. Minėtos kompanijos ne tik pastatys karinę infrastruktūrą, bet ją ir eksploatuos iki 35-ųjų. Minėtos partnerystės modelio naudojimas Lietuvoje dažnai sulaukia nemažai kritikos. Jo privalumai – privačios kompanijos prisiima atsakomybę už infrastruktūros pastatymą ir eksploataciją, galimybę mokėti dalimis, tai yra nereikia iš karto patirti išlaidų. Pagrindinis minusas – galimai žymiai didesnė kaina nei užsakant statybos ir eksploatacijos paslaugas tiesiogiai. Taigi, kam pasirinko geriau šiuo metu prieinamas lėšas išleisti ginkluotės įsigijimui, o išlaidas infrastruktūrai išskirstyti iki 35-ųjų. Šią savaitę vėl kilo nemažai diskusijų apie galimai išrinktą vietą naujojo karinio poligono statybai vakarų Lietuvoje. Šiuo metu Lietuvos ir sąjungininkų kariuomenėms labai trūksta vietos pratyboms. Todėl plečiami esami poligonai, tačiau tai neišsprendžia naujosios Žemaitijos brigados pratybų klausimų. Šiuo metu brigada priversta vykti į Pabradę, Gaižiūnus ir Kazlų Rūdą, kas sukuria papildomas logistinės problemas. Vakarų Lietuvoje esantis Kairių ir Pagudonės poligonai yra maži ir netinkami pilnavertėms pratyboms. Be to saugumo prasme daug geriau, kad brigados kariai būtų kuo daugiau laikų dislokuoti Vakarų Lietuvoje. Naujasis poligonas turėtų būti kuriamas Mažeikių, Akmenės, Šiaulių ir Telšių rajonų sandūroje. Vis dėlto tam reikės išspręsti daugybę problemų, o vietiniai gyventojai ir savivaldybių vadovybės nėra teigiamai nusiteikę jų poligono steigimo klausimu. Keliami gamtosauginiai, žemės ūkio, prieigos prie rekreacinių objektų ir daugelis kitų klausimai. Krašto apsaugos ministro Raimundo Karoblio teigimu vien kompensacijos gyventojams reikės apie 100 milijonų eurų.